Gavėnios kelionė. Sustiprinkite savo širdis. Mintimis dalinasi jo ekscelencija Telšių vyskupas Algirdas Jurevičius. Kovo pirmoji diena. Pirmadienis. Kartą abiturientams buvo duotas rašinys tema Išbandymai žmogaus gyvenime – bausmė ar dovana. Nesunku nuspėti, kad rašiniuose vyravo dvi temos – bausmė ir dovana. Pirmosios pozicijos atstovai rašė, gyvenimo siųsti išbandymai dažnam žmogui tampa bausme, kadangi jis nemoka priimti teisingo sprendimo. Išbandymo akivaizdoje žmonės tiesiog nuleidžia rankas arba pasiduodami emocijoms imasi neapgalvotų veiksmų. Kita dalis rašančiųjų atstovavo priešingą nuomonę. Išbandymai gali tapti dovana, nes išbandymo akivaizdoje žmogus dažnai suvokia tikrąją gyvenimo prasmę. Jei tik jis į jam siūstą išbandymą žvelgia ne pesimistiškai, o drąsiai ir dar sugeba jame išvelgti gėrio, išbandymas jam tampa malonė, padedančia suprasti save ir gyvenimą. Kartais patiriami išbandymai pastumėja žmogų teisinga linkme. Mėly klausytojai, šios dvi pozicijos yra visuomet šalia mūsų. Pasaulis pakliuvo į didžiulį išbandymą. Kokią poziciją atstovaujame mes? Linkiu, kad visi sunkumai ir išbandymai mums taptų Dievo atradimo dovana, kurios dėka būtume patys palaiminti ir taptume palaiminimo ženklu kitiems. Gavėnios kalendorius.